Galime pasilikti stovėdami, atsiverskime Luko 24 skyrių ir nuo pirmos eilutės paskaitykime drauge. Pirmąją savaitės dieną, vos brėkštant, jos atėjo prie kapo, neždamos paruoštus tepalus. Jos rado akmenį nuristą nuo kapo, o įėjusios vidun neberado viešpatės Jėzaus kūno. Apstulbusios jos nežinojo, ką daryti. Ir štai prie jų atsirado du vyrai spindinčiais drabužiais. Jos išsigando ir nuleido akis. O tie vyrai tarė, kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Jo čia nėra, jis prisikėlė. Atsiminkite, ką jis jums sakė, būdamas dar Galilėjoje. Žmogaus sūnus turi būti atiduotas į nusidėjėlių rankas ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Tuomet jos prisiminė Jėzaus žodžius ir sugrįžusios nuo kapo viską pranešė vienuolikai ir visiems kitiems. Tai buvo Marija Magdalietė, Joana Jokūbo motina Marija ir kitos su jomis, kurios papasakojo tai apaštalams. Jų žodžiai jiems pasirodė esą tuščio šnekos, ir jie moterimis nepatikėjo. Vis dėlto Petras, palikęs, nubėgo prie kapo ir pasilenkęs pamatė tik tai drobules. Jis grįžo atgal, labai stebėdamasis tuo, kas atsitiko. Amen. Dangiškasis Tėve, mes prašome, kad tu atvertum mums savo žodį, kai mes jį skaitome, kai klausome jo, kad tu veiktum per savo šventąją dvasę kiekvieno iš mūsų širdį, Dieve. Nes tu gali, tavo žodis gali perkeisti mūsų gyvenimus, Dieve, kaip ir prisikėlimas. Dėl to, kad tu esi žodis ir tu mirėjai ant kryžiaus ir prisikėlė iš numirusių, mes turim viltį gyvenimą, džiaugsmą, todėl kiekvienam iš mūsų padėk pasinerti tavo žodį, pasinerti tas mintis ir būti atgyvintiems ir perkeistiems. To prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Prisėskim visi. Šiandien mes turim Velykų sekmadienį. Ir skaitinys iš švento rašto, iš Luko Evangelijos prasideda tokiais žodžiais. Pirmąją savaitės dieną, vos brėkštant, jos atėjo prie kapo nešdamos paruoštus tepalus. Taigi, pirmoji savaitės diena. Kaip žinia, mes turime keturis evangelijų liudimus, keturios evangelijos, kurios įtrauktos į šventąjį raštą. Tai yra Mato, Morkaus, Luko ir Jono evangelijos. Keturios evangelijos. Keturi evangelistai pasakoja apie Kristaus gimimą, kažkas daugiau detalių atskleidžia, kažkas mažiau, kažkas pradeda nuo Jono krikštytojo tarnystės, pasakoja apie tai, kaip Jėzus pradėjo tarnauti, kaip jis tarnavo, darė stebuklus, mokė. Labai daug dėmesio kiekvienas evangelistas skyrė paskutiniai Kristaus savaitėjai, kai jisai įžengė į Jeruzalę ir kai leido laiką su mokiniais, tiek išoriai su žmonėmis Jeruzalėj. Bet kalbant apie prisikelimo rytą, visi evangelistai pradeda vienodai. Pirmąją savaitės dieną, visi rašo vienodai, visi vienodai liudyja Kristaus prisikelimo istoriją. Ir kaip pastebi Michaelas Wilcockas, jis teigia, kad čia labai svarbus aspektas. Kaip žinia, šventas raštas pradžioj liudyja ir pasako pirmoji knygoj, pradžios knygoj, pirmose skyriuose, kad Dievas per 6 dienas sukūrė pasaulio 7 ilsėjosi. Šventas raštas įneša 7 dienų ciklą. Iki to laiko tiesiog taip nebuvo. Skirtingos kultūros visuomenės gyveno savo ciklu, savo gyvenimo ritmu. Bet kai žydai gavo tą apreiškimą, kai Dievas apsireiškė žydams, Abromui ir jo palikuonims, jie suvokė, kad štai Dievas sukūrė pasaulį per 6 dienas, o 7 ilsėjosi. Taigi tam tikras uždaras ciklas. Taip įvyksta savaitė, žmonės 6 dienas dirba, o 7 ilsisi, atsipučia, nevergauja visą gyvenimą darbams, bet turi sustoti,
palsėti, melstis Dievui, dėkoti už šeimą, jeigu jie gyvena šeimoje, dėkoti už bendruomenę, džiaugtis maistu, palsėti po darbų, atsigauti ir vėlgi iš naujo kipti į darbus. Žydai per įstatymą buvo prisigdinti, kad taip gyventų ir jiems nelabai sekėsi. Jie pasiduodavo kitų tautų inercijai ir taip toliau. Ir galiausiai, kai jau Jėzus tarnauja, tada žydai buvo per tiek uolus, kad Jėzų neleisdavo net gero darbo padaryti sabato dieną, tai yra ta žydų šventės diena, kai reikėdavo ilsėtis. Kaip žinia, Jėzus buvo nukryžiuotas penktadienį, o žydų šventės diena, tai yra sabato diena, jis išgulėjo kape. Ir štai jo prisikėlimas įvyksta pirmąją savaitės dieną. Mes suprantam ją kaip sekmadienis, bet žydams tai buvo jau kitos savaitės pirmoji diena. Ir čia svarbi mintis. Evangelistai, šventas raštas mums kalba, kad su Kristaus prisikėlimu, su ta naujaja savaitės diena, prasideda nauja epocha, naujas laikotarpis. Visi evangelijos įvykiai, tarytum, visi skaitytojai, kurie skaito Evangeliją, pirmą kartą jie galvoja, kaip viskas baigėsi. Jėzus daug kalbėjo, Jėzus darė stebuklus, Jėzus daug žadėjo ir visų lūkesčiai pakilo taip aukštai ir štai viskas baigėsi kryžiumi, mirtimi ir kapu. Bet štai Evangelijos įvykiai pasisuka visiškai netikėtina linkme. Jėzus Kristus prisikėlė iš numirusių pirmąją savaitės dieną. Tai naujas laikas, tai nauja epocha, Kristaus prisikėlimo ir Evangelijos malonės laiko pradžia. Dievas pradeda naujos kūrinijos erą. Kaip jis sukūrė pasaulį pradžioje per 6 dienas. Ir pasaulis nusigrėžė nuo Dievo. Dabar jisai sutaiko pasaulį su savim ir suteikia malonę pasaulį. Ir tai naujos eros pradžia. Tai Kristaus ir jo karalystės laikotarpis. Štai kodėl, žiūrėkim, krikščionis skirtingai nei žydai švenčia sekmadienį, o ne šeštadienį. Ne žydų šventę, bet sekančią dieną. Tai yra Kristaus prisikėlimo diena. Sekmadienis Kristaus prisikėlimo diena. Sekmadienis yra naujos pradžios diena. Tai simbolis, kad Dievas duoda naują pradžią. Ir čia mes galim daug kalbėti. Kiekvieną kartą, brangiai, kai mes atėjom į bažnyčią, sekmadienį garbinti Dievo. Aišku, ypatingai Velykų dieną. Mes galime ateiti pas Dievą, atgilauti iš savo nuodėmės, sakyti, viešpatie Dieve, štai mano gyvenimas, tu gali kažką iš jo padaryti. Tu gali jį atgimdyti, tu gali duoti jam naują pradžią. Ir kiekvieną kartą, kol mūsų širdis plaka, kol mes kvepuojam, kol mes galim kalbėti, kol galim galbūt net nebalsuoti, tik širdį kalbėti Dievui, visą laiką yra galimybė patirti naują pradžią. Nes Dievas taip apsisprendė pirmąją savaitės dieną. Stipru. Pirmoji savaitės diena. Ir kiekviena diena mums gali būti tokia. Ir žiūrėkim, ateina moteris, rytas ankstyvas, pirmą savaitės dieną, vos brėkštant, jos atėjo prie kapo, nešdamus paruoštus tepalus. Taigi, žiūrėkit, moteris greičiausiai, tyrinėtojai mano, kad moteris jau iš vakaro nusipirko tos tepalus, nes sabatas baigėsi vakare, kai saulė nusileidžia. Tai yra šeštadienį vakare, kai saulė nusileido, žydams sabatas pasibaigė. Greičiausiai vakare jos nuėjo pas pardavėjus ir nusipirko tepalą tam, kad anksti ryte, dar tamsoj esant, išeitų iš namų ir jau saulė vos brėkštant ateitų prie kapo. Moteris ateina prie kapo ir sako, žiūrėkit, antroji lūtės rašo, jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, o ėjus jos vidu neberado viešpatės Jėzaus kūno. Štai toks lakoniškas aprašymas. Kapas tuščias. Evangelistas Matas rašo, kad kai moteris atėjo, štai kilo stiprus žemės drebėjimas, nes viešpatės angelas nužengęs iš dangaus atėjo, nurito akmenį nuo angos ir atsisėdo ant jo. Mes matom šiek tiek skirtingus pasakojimus, Mato ir Luko. Visi evangelistai sako, kad akmuo jau buvo nuristas, bet Matas sako, kad moteris matė šiaip jau, kai angelas nustūmė akmenį. Ir čia žiūrėkim, jeigu mes sutinkam, kad Jėzus prisikėlė iš numirusių, dažnai mes įsivaizduojam tokį dalyką. Jėzus laukė 3 dienas, štai
išaušta nauja diena, jisai prisikelia iš mirties ir tada laukia, kol angelai atidarys duris, kol nuritins akmenį. Ir žinot, su telefonu nebūdavo ir taip toks gaunasi komiška tokia situacija, atrodo, laukia, kol nuritins, bet iš tikrųjų netikėtinas dalykas, kad kai angelai nuritina akmenį, ten jau nebėra nieko. Jėzus nėra žmogus. Evangelija liūdė, kad Jėzus yra ir žmogus, ir Dievas tuo pat metu. Ir kai jis prisikelia naujam kūne, ne žmogiškam kūne kaip mes, bet naujam kūne. Po prisikelimo jisai įeina mokinių tarpą, susirinkė mokinių, jie užsidaro duris, nes bijo persekėjimo, užrakina duris, bet Jėzus įeina pro tas duris, įeina į tuos namus, mes nežinom kaip. Jėzus prisikelia iš numirusių ir jam jau nebėra fizinių ribų, apribojimų, jis visagalis Dievas. Jam nereikia, kad angelai jam patarnautų, kol buvo žmogus tik žemiškam kūne, jam reikėjo, kad angelai patarnautų. Dabar jis visagalis Dievas, kuris nereikalingas pagalbos iš šalies. Jis visagalis Dievas. Jam nereikia, kad angelai duris atidarinėtų, akmenis nuritintų, ar kad kažkokiu būdu sugestų spynos, kad jis galėtų įeiti. Jis visur esantis Dievas. Visagalis Dievas. Angelai, kaip pastebė Kate Keller, nuritino akmenį tam, kad moteris galėtų įeiti į kapą. Kad moteris galėtų pamatyti, kas yra. Kape, kad kape Kristaus nebėra. Angelai atvėrė kapą tam, kad mes galėtumėm būti, kad mums galėtų būti paliūdyta, kad jo ten nebėra, kad prisikėlimas iš tikrųjų įvyko. Ir čia labai įdomu, kaip aprašo Lukas, koks moterų tas autentiškas emocinis sukrėtimas įvyksta. Žiūrėkit, moteris apstulbo, ketvirtoji eilutė sako. Ir nežinojo, ką daryti. Štai prie jų atsirado du vyrai spindinčiais drabužiais, jos išsigando ir nuleido akis. Kiek daug emocijų. Neįtikėtina, įsivaizduokit, mes ateiname, bandykime įsivaizduoti tą dalyką, kai mes išgyvenam netektį, kokie sunkus ir slogus jausmai mūsų apima, net fiziškai mes išgyvenam tą kančios netekties atsiskirimo pojūtį, jis būna nepaprastai stiprus, gilus, neveltui mes metus laiko gedim, taikome su ta netekties žinia ir štai ateina moteris prislėgtos. Mes išvardintos trys, dvi Marijos, Joana ir dar kelios moteris buvo su jomis, grupelė moterų ir jos drąsina vieną kitą, guodžia vieną kitą ir staiga jos pamato kažkokį netikėtiną dalyką, kad Jėzus kūno nėra. Kažkai du vyrai spindinčiais drabužiais, kaip mes suprantame, angelai jie kreipiasi į jas. Kiek daug sumišusių emocijų, kiek daug, koks stiprus patyrimas. Apstulbo, nežino, ką daryti, pasimeti, nežinai, ką daryti, tai nori kūną patep. Jo nėra, ką čia reiškia, kaip čia sudėlioti, tiek daug dalykų įvykių, išsigando, nuleido, jis taip rodo, kaip autentiškai aprašyti įvykiai. Tai nebuvo antžmogiai, tos moterys nebuvo kažkas religinės fanatikės, jos buvo paprastos moterys, kurios mylėjo Kristų ir mylėjo Dievą. Ir štai jos susidūrė su prisikėlimo faktu, jį sunku sudėti į bet kokį patyrimo, nežinau, bet kokį patyrimo dėžutę į savo protą stalpinti labai sudėtinga. Žiūrėkime, emocijos svarbus dalykas. Dievas davė mums emocijas. Dėl nuodėmės mūsų emocijos būna paprastai labai nepastovios. Vieni žmonės labiau geba kontroliuoti emocijas, kiti mažiau. Jos turi savo vietą, mums kaip krikščionims, kai gėdam giesmę, kai kažkas vyksta mūsų gyvenime, kai atgailaujam, kai bendraujam, kai prašom atleidimo, kai gaunam atleidimą, mes patiriam daug puikių emocijų arba būnam labai stipriai sujaudinti. Bet žiūrėkim, šitoj situacijoje jis nevaidina lemiamo vaidmens. Ir čia švento rašto pamokymas, kad mes neturėtumėm padaryti sprendimų, apsisprendimų savo gyvenime vien tik vedini emocijų. Taigi moteris, mes dažnai galvom, kad moteris labiau emocijų paveikiamos yra, jos neįtikėjo į Kristaus prisikėlimą, nors buvo labai stipriai paveiktos. Matė tuščią kapą, matė du angelus, bet jos neįtikėjo. Joms reikėjo svaresnių įrodymų. Joms reikėjo svaresnių kažkokių dalykų, jos žiūri, jos pasimetė daug emocijos prieštaringos, jos kelia sumaištį, neaišku, kas čia dedasi, kas vyksta. Ir taip toliau, žiūrėkim, penktai lūtė sako, jos išsigando, nuleido akis, o tie vyrai tarė, kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų. Nėra jo čia, jis prisikėlė, atsiminkite, ką jis jums sakė, būdamas dar Galilėjoje.
žmogaus sūnus turi būti atiduotas į nusidėlių rankas ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Tuomet jos prisiminė Jėzaus žodžius. Žiūrėk, pirmas dalykas, ką jie tvirtina ir teigia, kad Jėzus prisikėlė. Kam ieškote gyvoje tarp mirusių? Jėzus yra gyvasis. Neatgyvintas. Mes žinom, ne, dabar praėjo mokymus neseniai, Vilties arkoje, kaip reikia daryti širdies masažą, kitus dalykus, kaip gyvinti žmogų, jau kažkas atsitiko, jam nustojo kvėpuoti, skambinti į greitą pagalbą ir tada daryti dirbtinį širdies masažą, įpūsti, 32 santykis, prisimenu dar, testą laikiau, ir laukti, kol atvežės greitoji pagalba. Ir žmogus gali atsigauti, žmogus gali grįžti į gyvenimą, bet ne 3 dienas. 3 dienų niekas neištveria. Jėzus nėra prikeltas iš numirusių senas kūnas, jis prisikėlęs, jis gyvasis yra. Tai reiškia, kad mirtis įveikta. Jis buvo visiškai miręs, jis buvo nužudytas, jis nukraujavęs, miręs. Ir jisai prisikėlė iš numirusių, mirtis įveikta. Mirties pančiai įtrūkė, sutraukyti. Mirties geluonis, kaip rašys apaštalas Paulius, ištrauktas. Mirties monopolis panaikintas. Nuodėmės, prakeikimo ir mirties karalystės pamatas įtrūko. Pačioje svarbiausiai vietoje. Pražūties kodas iššifruotas, mirties genas surastas. Dievas įveikė mirtį. Mums tai neįmanoma, mums tai nesuvokiama. Jėzus Kristus yra gyvasis. Jis gyvas ir prisikėlė iš mirties. Jis yra gyvas. Tokia žinia. Bum. Kaip turėjo sureaguoti moteris? Kaip turim sureaguoti mes? Kaip tai turi perverti sielą to žmogaus, kuris niekada netikėjo Dievu? Kaip turi perverti sielą to, kuris kažką girdėjo apie Dievą, kad Jėzus Kristus gyveno, mokė, kalbėjo, mirė už mano nuodėmes ir prisikėlė. Ir šiandien yra gyvas. Kaip turi paveikti mūsų kaip tikinčiųjų gyvenimą, nuolat ir nuolat. Ar mes, kurie patikėjome Jėzų Kristų, jo gyvą buvimą, ar mes gyvename taip, kad jis būtų prisikėlęs, ar mūsų gyvenimas liūdė, kad jis prisikėlęs iš numirusių. Kiekvieną kartą, kai mes girdim ir skaitom šį liūdimą, tai mūsų sielas turi sukrėsti iš esmės tą žinią. Bet toliau žiūrėkim, toliau. 6 eilutėje sakoma, atsiminkite, ką jis jums sakė dar būdamas Galilėjoje. Jėkit, viešpats nukreipė mokinių mintis, aš galvoju, jaučiu, gal skaidrį esu padaręs, taip. Jėzus, angelai nukreipė moterų mintis į tai, ką Jėzus joms yra kalbėjęs. Ką Jėzus ne tik joms, bet visiems mokiniams yra kalbėjęs. Žmogaus sūnus turi būti atiduotas į nusidėlių rankas ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Ir visi evangelistai pasakoja, liūdė, kad Jėzus savo žemiškos tarnystės metu 3 kartus savo mokiniams tai sakė. Tam tikru metu, kai mokiniai visi susižavėjo, kai mokiniai buvo tikrai įtikėję, kad jisai ypatingas Dievo tarnas, Jėzus sako, mano finalas bus toks, nueisiu į Jeruzalę, mane išduos, pažemins, nužudys ir trečią dieną prisikelsiu. Vieną kartą pasako, mokiniams šiek tiek saugiklius išmuša, nieko nesuprato. Antrą kartą Jėzus pasakė, prieš eidamas į Jeruzalę ir trečią kartą. Tačiau mokiniai to nepriėmė, to nesuprato, to neprisiminė. Tiesiog tai pamiršo. Jėzus pasakė, kaip daugelis kitų dalykų, ir pamiršo tai, kas buvo pasakyta. Ir angelai ką daro, angelai primena Jėzaus žodžius. Ir čia žiūrėkim, čia labai svarbus aspektas. Evangelistas Lukas daug dėmesio šitam skyriuje, jeigu mes skaitėme iki galo šį skyrių, tai yra Kristaus prisikėlimų liūdimą, finalinį Evangelijos epizodą, mes pamatysime, kad Lukas labai daug dėmesio skiria Kristaus žodžiams, Dievo žodžiai. Rėkim, tai 6 eilutė. Angelai primena moterims jo žodžius. Moteris prisimena tuo žodžiu, sako, tiksliai, jis sakė, atsimenu, mes buvom ten, atsimenu, buvo ten. Kita sako, dar ir ten jis sakė,
Aš prisiminiau. Tuomet žiūrėkit toliau, jeigu mes skaitėm istoriją, 19 eilutėj, kai du žmonės keliauja pakeliu į Emausą ir Jėzus paslapčia prisijungia prie jų, pridengia savo išvaizdą, kad taip, kad nepažintų. Ir prakalbina jos. Ir jis sako, Jėzus buvo galingas darbais ir žodžiais. Žodžiai. Jėzus priekaištauja tiems dviems mokiniams, kurie keliauja tolyno Jeruzalės, tolyno prisikelimo vietos ir įrodymų. Kokios nerangios širdys tikėti tuo, ką yra skelbę pranašai 25 eilutėje. 27 pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visose raštuose apie jį pasakyta. 32 eilutė, kai jau Jėzus pasitraukė nuo tų žmonių, kurie keliavo pakeliui į Emausą, nes jie kalbėjosi, bendravo, paprašė, kad Jėzus pasiliktų ir toliau pamokytų Dievo žodžio, kai Jėzus palaužė duoną ir jis išnyko, jis suprato, kad tai Viešpats. Ir sako, argi mūsų širdis nedegė, kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasme. Galiausiai Jėzus pasirodo visiems mokiniams, Jeruzalei, ir sako, netokie buvo mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjau, dar būdamas su jumis, turi išsipildyti visą, kas parašyta apie mane, Mozės įstatyme, pranašuose ir psalmėse, 44 eilutė. Tada jis atvėrė jiems protą, 45 eilutė, kad jie suprastų raštus. Ir galiausiai, 46 sako, pasakė, Jėzus pasakė, parašyta, kad Kristus kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių. Neįtikėtina. Jėzus nuolat, ir evangelistas Lukas tai pabrėžė, nuolat sufokusuoja, sutelkia savo mokinių dėmesį į šventą raštą, į švento rašto liudymą. Tuo metu tai buvo tik Senasis testamentas ir tai, ką Jėzus žodžiu buvo pasakęs mokiniams. Dabar mes, gyvendami naujo testamento laikais, būdami krikščionys, mes suprantame, kad Biblija yra ir Senasis testamentas, 39 Seno testamento knygos, ir Naujasis testamentas, 27 švento rašto knygos ir iš viso 66 švento rašto knygos, kurios yra Dievo apreiškimas, Dievo mintis, Dievas apsireiškia per tas knygas, atveria savo valią, savo pažinimą ir parodo, kokiu būdu jis nori išgelbėti šį pasaulį. Taigi, Kristaus ir šventojo rašto ryšys yra stulbinamas, netikėtinas. Neįmanoma mums krikščionims pervertinti švento rašto reikšmės. Neįmanoma pervertinti švento rašto autoriteto. Mes negalim pervertinti švento rašto svarbos savo dvasinį krikščionio gyvenimo kelionį. Mums neįmanoma atrasti Kristaus, jei mes neįžengėm į švento rašto pasaulį. Tiesiog mes susikūrėm savo Kristų. Mes susigalvojam Kristų tokį, koks mums jisai atrodo, tokį, kokį mums piešia kultūra. Kadaise mes vaizduodavom Kristų ir jeigu naitumėm į poilsio parką, mes pamatytumėm rūpintojėlį, tokį įsivaizduodavo Kristų. Paskui įsivaizdavo, hipių metais įsivaizdavo Kristų kaip tokį atsipalaidavusį, kalbantį, besišypsantį, fainą tokį vyruką, su kurio galima pabendrauti. Bet tai kultūros įsivaizdavimas. Šventas raštas atskleidžia kitą Kristų ir jokia kultūra, joks menininko potėpis, joks įkvėpimas negali atkurti to Kristaus, koks jis išties egzistuoja. Tik šventas raštas, niekas kitas. Mes nepažinsim Kristaus be jo žodžio. Mums paslaptimi liks. Jis ir jo evangelija, mes atidžiai neskaitysim švento rašto. Mes nesuprasim kryžiaus atpirkimo prasmės ir apskritai viso to, kas ant kryžiaus padaryta, jeigu mes neleisim, kad šventasis raštas atvertų mums apreiškimą. Ta žinia apie Kristų, koks jis yra. Mes nesuprasim Dievo valios, nei savo gyvenime, nei apskritai kažkame. Jei nepasiliksim Dievo žodį, tai reiškia, neskaitysim jo nuolat, neklausysim jo, neaptarinėsim Dievo žodžio. Mes tiesiog nesuprasim Dievo. Mes būsim bevaisiai, būdami krikščionimis, jeigu mes nebūsim klusnus Dievo žodžiui. Nes ne tik tai mes intelektualiai klausom Dievo žodžio ir turim ir galim kaip klounai žongliruoti Dievo žodžio tiesomis, bet mes turim paklusti Dievo žodžiui, ne tik klausyti, ne tik žinoti jį, bet ir paklusti jį. Mes niekad neturėsim užtikrintumo, kad mums atleista, kad Dievas mus priėmė, kad jis mus padarė savo sūnumis ir dukromis, kad jis yra mūsų tėvas. Kad šventoji dvasia yra mūsų godėjas, o kad Jėzus yra mūsų gelbėtas ir mūsų draugas. Kad
mums suteikta ramybė, kad mes turim amžiną į gyvenimą. Jeigu mes neklausysim Dievo žodžio, jeigu mes nežvelgsim į šventą raštą, mes neturėsim tų įsitikinimų, mes neturėsim tos ramybės artėjant savo pačių mirčiai, kad aš turiu amžiną gyvenimą. Aš turiu ramybę ir žinau, o taip, aš laikysiu testą. Labai sunku, didžiausia savo gyvenime. Turėsiu peržengti iš šio pasaulio į kitą. Jei aš klausau Dievo žodžio, jei aš pasilieku Dievo žodį, jei aš paklausau Dievo žodžio, aš turiu ramybę, kad yra prisikėlimas, yra amžinasis gyvenimas. Ir Jėzus Kristus yra tas prisikėlimas. Ir Jėzus Kristus yra amžinasis gyvenimas. Jis yra mano širdy. Aš jo šaukiausi ir jisai man buvo ištikimas. Ir aš pasitikiu juo. Aš pasitikiu juo. Niekaip kitaip. Tik tai ryšė su jo žodžiu. Niekaip kitaip. Taigi žiūrėkim, jeigu mes neklausom Dievo žodžio, visas mūsų dvasinis gyvenimas, visa mūsų krikščionybė yra kaip žiūrėjimas per seną sovietinį šilelį. Jodai baltas vaizdas, antena trukinėja, kaimynas įsijungia barzdaskutę, nieko nematai, nieko negirdi, kartais girdi, bet nematai, kartais matai, bet negirdi. Viskas trūkčioja, pašaliniai garsai, įsijungia kažkas kitas, racija pradeda kalbėti, milicininkai kažką pasakoja. Ir tu nieko nesusigaudai, kas dedasi. Tiesiog gyveni prietarų ir tokių šešėlių pasaulyje. Bet štai Dievas sako, žiūrėk į žodį. Biblija mums kalba, atsiversk Evangeliją. Testuok, skaityk. Nebūk naivuolis, neleisk, kad tau kažkas primestų nuomonę. Pats įsitikink, pats skaityk, pats būk užtikrintas, pats ištestuok, paragauk, pasižiūrėk, kaip tas auksinio medalio čempionas, pasižiūrėk, ar tavo medalis iš tikrųjų yra iš aukso, o gal ten šokoladinis ir netikras. Tau reikia ištestuoti, Dievas sako, ištestuok mane. Dievo valia, kad mes jį pažintumėm per jo valią. Dievas nori, kad mes jį pažintumėm, kad gyventumėm pilnavertišką krikščionišką gyvenimą, kad mes turėtumėm užtikrintumą, kad jis prisikėlė, kad mes turėtumėm užtikrintumą, kad jisai atpirko mus, kad jisai vadinamus, jeigu mes patikėjom, jeigu mes šaukėmės Jėzus, kad jis vadinamus savo sūnumis ir dukromis. Kad mes esam jo, kad jis yra mūsų tėvas. Kad mes galim juo pasitikėti visiškai ir kitiems pasakoti ir liudyti, koks nuostabus yra Dievas. Jei mes patikėjom jį, ta žinia pakeitė mūsų gyvenimus. Jeigu pakeitė mano gyvenimą, gali pakeisti ir kitų. Grįžkim prie istorijos. Taigi, moteris, jos mato tuščią kapą, mato du vyrus, žiūrėkim, du vyrus baltais drabužiais. Mums primena filmą apie du vyrus juodais drabužiais, bet čia kitas filmas, čia filmas apie Jėzų. Ir jie kalba, jie sako, prisiminkit, ką sakė. Ir jos taiga prisimena. Jos prisiminė aštuntą eilutę. Tuomet jos prisiminė Jėzaus žodžius. Ir žiūrėkim, kaip tai tikroviška, kaip tai būdinga mums. Mes klausom ir pagaliau suprantam. Mums pasakoja, sakom, jo, žinau, paskui po kitą kartą atvažiuoja kitas pastorius, pamokslininkas, pamokslau, sako, kaip gražiai, pirmą kartą išgirdau tokią žinę, niekad negirdėjau, niekas man nesakė, niekada, kodėl mūsų pastorius mums nekalbėjo. Ir pastorius tada ten galvoja, verda kažkas, galvoja, kiek kartų bandžiau, nu, fainai, kad nors dabar. Tokie mes esam, mes daug dalykų užmirštam. Čia svarbi žinia, kad Dievo žodis turi būti primenamas mums. Aš skaičiau, skaityta, mano skaityta yra. Kiek čia gali tų pačių knygų, kiek gali čia skaityti ir skaityti. Tai kad pamirštam, pačią bėdą kokia yra. Tai nėra tik tai knyga, kaip koks romanas, kad tu kartą perskaiti ir viskas, tai dieviška knyga. Dėl to jos lygiai yra patys įvairiausi, tu skaitai tą pačią istoriją ir neatsiveria kitom dimencijom, kitais suvokimo lygiais ir tu galvoji, aš iš tikrųjų turiu pojūtį, kad pirmą kartą skaitau šitą rašto vietą, nes tai yra dieviška knyga. Taigi žiūrėkim, angelai moterims priminė, ką Jėzus joms kalbėjo, ką Jėzus kalbėjo visiems mokiniam, įskaitant ir moteris. Ir to priminimo mums reikia. Kadangi tos moteris yra pirmosios prisikėlimo liudytojos,
Angelai joms kalba. Bet šventoji dvasė, Viešpats pasakė, kad šventoji dvasė atliks kiekvieną, šitą darbą atliks kiekvienam, kuris įtikės Kristų. Nes šventoji dvasė primins Jėzaus žodžius. Jeigu mes tikime į Kristų, jeigu patikėjame, šaukiamės Jėzaus, sakome, Viešpatie Jėzau, išgelbėk mano sielą, šventoji dvasė apsigyvena mūsų širdį. Ir jinai mums primena Kristaus žodžius, tuos, kuriuos mes skaitėme Evangelijoje, tuos, kuriuos mes girdėjom, šventoji dvasė mums primena. Primena, nes mes linkę pamiršti, mes linkę pamiršti. Ta pati dvasė duoda mums įvairiausias dovanas bažnyčiai, kurios ką daro? Moko, aiškina, primena žodį tam, kad bažnyčia išlavintų. Taigi, žiūrėkim, ne kiekvieną kartą mes turim girdėti arba sutikti gyvenime angelą ar žmogų su baltais drabužiais. Čia gerai skamba, buvo žmogus su baltais drabužiais. Ligoniniai tiesa irgi būna žmonės su baltais drabužiais, dabar pagalvojau. Kad mums pasakytų, prisimink Dievo žodį. Šventoji dvasė širdį tą darbą padaro. Ir bendruomenėje Dievas daro tą darbą. Tu gyveni gyvenimą ir staiga, tu ateini bažnyčią ir kažkas perskito švento rašto ištrauką. Kažkas pamokslauja, kažkas pasidalina savo patirtim iš švento rašto. Ir tokiu būdu Dievas ką daro? Ugdo mus, primena mums svarbiausias gyvenimo tiesas, svarbiausia tai, ką mes turime prisiminti, tai, ką turime apglėpti ir tai, ko turime gyventi. Bažnyčia mylėjo Dievo žodį. Bažnyčia apglėpė, vertino Dievo žodį. Bažnyčia klausėsi Dievo. Kai mes klausom Dievo žodžio, kai mes esam klusnus Dievo žodžio, mes esam klusnus ir pačiam Dievui. Ir tas Dievo žodžio, meilė Dievo žodžio ir klusnumas Dievo žodžio yra tikros bažnyčios ženklas. Ir kad apaštalų darbų antram skyriui parašyta to paties evangelisto Luko, kad jie tikintieji, ištvermingai laikėsi apaštalų mokymo, bendravimo duonos laužimo ir maldų. Apaštalų mokymas yra tas pats Viešpatie žodis, kuris yra interpretuojamas, aiškinamas ir taip toliau. Taigi moteris įtiki. Įtiki, įdomus daiktas, įtiki ne dėl to, kad pamatė tuščią kapą. Įtiki ne dėl to, kad jas užvaldė emocijos, bet dėl to, kad jas prisiminė Viešpatie žodį. Netikėtina. Ir kas tada vyksta? Kai jos prisiminė Viešpatie žodį, kai jos įtikėjo Kristaus prisikėlimo realumą ir tikrumą, apstulbintos, bėga pas saviškius, kad paliudytų. Ir sugrįžusios 9 eilutė nuo kapo viską pranešė 11 ir kitiems, visiems kitiems. Tai buvo Marija Magdalietė, Joana, Jokūbo motina Marija ir kitos su jomis, kurios papasako tai apaštalams. Aš tik bandau įsivaizduoti, kaip galėjo atrodyti artimųjų rytų moteris, kurios gedėdamos ateina prie kapo anksti ryte, būna apstulbintos tos pasikeitusios tikrovės, kad kūno nebėra, kažkai švytinti žmonės, net nesuvokia, aš nežinau, ar suvokia iš karto, kad tai angelai, gal tik paskui sąmoniai susidėlio tas dalykas. Ir staiga užplūsta visos emocijos. Jėzus iš tikrųjų nemirė, jis prisikėlė iš mirties, jisai gyvas. Koks turėjo būti emocijų antplodis? Lietuviai tai nesiskirtų. Lietuviai tai, mes tai tokie pat esame ir kapinėse, ir džiaugsmo namuose, ir per vestuves, ir per laidą, visai kame. Ateitumėm, buvo, čia kažkokie, gal, pučiausiai angelai buvo. Bet čia artimųjų rytų žmonės ir emocingi žmonės, ir bandau įsivaizduoti, kaip jos atėjo. Ir bandau įsivaizduoti tą pačią reakciją, įsivaizduokim, apaštalai, mokiniai visi gedi. Ir gedulo laikas. Gedi. Tas gedėjimas yra apsunkintas, nes jie gedi su kalties jausmu. Petras iš ketvirtadienio į penktadienį naktį Jėzus išsigynė. Ir kiti tai girdėjo. Ir kai išsigynė paskutinį kartą su keiksmažodžiais lūpose, Jėzaus ir Petro akis susimatė. Ir Jėzus buvo nužudytas. Petras net neatsiprašė Viešpaties Jėzaus už tai, kad jisai išsigynė Jėzaus. Gedulas buvo skausmingas, sunkus, ir štai gedulo namus, bum, išspiria duris į bėgą moteriškės, kurios sako, jis prisikėlė. Tiesiog, žvakės visus užgeso, ten šviesa kažkokia ryto, moteriški balsai,
viena per kitą kalbą nedoda pasakyti ir kažkas dedasi. Aš tai bandau įsivaizduoti, kaip tai gali atrodyti. Ir jos pasako, kalba. Žinom, tokia amerikiečių psichiatrė Elizabeth Kubler-Ross, jinai aprašė 5 gedėjimo etapus. Tai neigimas, pyktis, derybos, depresija, susitaikymas. Tai tą dalyką žmonės išgyvena, kai jie susiduria su skausmingais dalykais, su savo pačiu kažką, tai skausminga arba neišvengiama baigtim, arba su artimųjų netektim. Ir dabar galvoju, kur jie buvo, kažkas neigė, bet greičiausiai jau neigimas buvo praėjęs, kažkas pyko, kažkas derėjosi, kažkas depresavo, o 2 pakeliui į Emausą buvo susitaikę. Jau jie ėjo, etapas greitai prašoko iš karto 5. Ir staiga, eina moteriškės. Ne, kaip sudėlio, kaip atrodo tas vaizdas. Ir žiūrėkit, jeigu kažką patyrėm, jei kažką sužinojom, mes negalim tylėti ir nepasakot. Štai kodėl krikščionis pasakoja apie Kristų. Dėl to, kad jie tai patyrė. Dėl to, kad tai tikra. Tu negali nepasakot apie tai, kas pakeitė tavo gyvenimą, kas tau yra žiauriai svarbu. Tu negali nepasakot. Tiesiog tai yra tikra. Tu visai, kad teisi ir visai, kad tam tikrą prasme tu išspirsi duris. Tam tikrą prasme tu visai, kad sujauksi tą gedulo atmosferą. Visai, kad bus kažkoks nesusipratimas. Kodėl? Dėl to, kad tu tai patyri, tau tai tikra. Iš šalies gal tai nelabai gražu, gal kartais ir negražiai padaro krikščionis tą dalyką. Čia kitas klausimas, dėl nebrandos, dėl emocingumo, dėl kitų dalykų ir panašiai, bet tiesiog taip yra, nes jeigu tu tai patyrėjai, tu sakai, wow, tai neįtikėtina. Tu negali to sulaikyti kaip srovės, kuri veržiasi, tu negali sustabdyti, kaip negali sustabdyti, nutildyti vaikų juoko arba verksmo. Bažnyčiai pradeda verkti vaikas ir ką nori daryk, kaip nori pozityvimis mintimis nuteik vaiką, vis tiek įsiverkia. Kaip tekanti saulė pradeda šviesti, negalėjo sukišti kažkur po pagalvėmis ir sakyti, dar nepatekėk saulelė. Arba atėjusio pavasario negali irgi kažkur tai sustabdyti, tiesiog tai vyksta. Ir žmonės pasako ir liūdija. Įdomi reakcija apaštalų. Jų žodžiai jiems pasirodė 11 eilutė, esą tuščios šnekos ir jie moterims nepatikėjo. Kas? Palaukite, aš gana tai perskaičiau. Taigi šventas raštas. Jų žodžiai jiems pasirodė tuščio šnekos ir jie moterimis patikėjo. Ne, nepatikėjo. Žiūrėk, nepamirškim, kad tie, kas klausė šito liūdimo, nebuvo turgaus prekeiviai, verslo magnatai, muitininkai ar farizijai. Tai buvo Jėzaus apaštalai, kurie buvo įtikėję, kad Jėzus yra ypatingas, kad Jėzus yra Mesijas, Jėzus yra būsimasis Izraelio ir viso pasaulio karalius. Ir jie sako, moteriškiam kukų, jos greičiausiai ne į pirmą, ne į antrą, ne į trečią, ketvirtą ar penktą stadiją, bet į kažkokią 6, mums nežinoma. Pum, tiesiog stogas įtrūko šiek tiek ir moteriškės tiesiog pradėjo vaidentis kažkas ir taip toliau. Jiems tai pasirodė tuščio šnekos. Jie nepatikėjo, jie atmetė, jie buvo netikintys, jie buvo skeptikai. Ir čia, manau, čia, žiūrėkit, neįtikėtina. Čia turėtų būti padrasinimas mums, kurie liudijam Kristų savo artimiesiams, savo draugams. Mes galvom, pirma reakcija tokia, netikėjo, nepatikėjo, kai aš pasakojau. Tai tu nenorė, kad patikėtų. Net Petras nepatikėjo. Net jo apaštalai, kuriuos jis pasišaukęs buvo, nepatikėjo. Kodėl mes galvojam, kad žmogus yra kažkokia matrioška? Kad žmogus yra kaip kažkoks tai žaislas, kaip kūdikis, kurį padėjai ant tos vietos ir jis turi ten būt pasilikti ir viskas, jis turi tikėti kaip daiktas, kaip užprogramuota mašina. Žmogus turi valią ir jis sako, taip negali būti. Visgi įdomus dalykas, kad sudvėjoja vienas apaštalas, 12 eilutė. Vis dėlto Petras pakilęs nubėgo prie kapo ir pasilenkęs pamatė tik tai drobulės. Jis grįžo atgal, stebėdamasis tuo, kas atsitiko. Taigi, žiūrėkim, Petras netiki, cinikas, atmeta, kas čia per nesąmonės, kaip čia elgėtės, ko čia balsą keliat, mes gedim, žiūrėkim, kaip verkiam stipriai, kaip ašaros mums rieda, kaip mes savęs gailimės, o dabar, čia dabar trukdot mums gedėti ir verkti. Bet Petras sudvėjoja savo netikėjimu, Petras sudvėjoja savo skepsiu,
Petras sudvėjoja, ar teisinga dvėjoti šitoje situacijoje. Ir sako, žinai, reikia nubėgti iki kapo pasižiūrėti. Ir jis bėga. Evangelistas Jonas rašo, kad bėgo dviese. Petras buvo vyresnis, Jonas buvo jaunesnis. Jonas buvo tas, kuris bėgo. Ir Jonas pirmas nubėgo prie kapo. Tada jisai nedrįsta eiti į kapą, palaukia, kol Petras atbėgs. Petras įbėga ir pirmas įžengė, jis buvo vyresnis, jis buvo lyderis, vadovas. Petras eina, apžiūri viską, pasižiūri tušę. Jis įstebisi, sako, kas čia per dedasi. Pasirodo, moteriškės kalbėjo. Tiesa, kapas tušės, kūno nėra. Išvados dar ne, nu, negali pasidaryti. Taip, tušės kapas, bet ką tai reiškia? Jonas paskui įeina. Ir Jonas savo evangelijoje 20 skyriaus 8 eilutėje sako, kad jisai tikėjo. Jaunuoliui Jonui užteko to paliudimo, pamatymo, kad Kristaus kūno nėra ir įsitikėjo. Jis suprato, Jėzus prisikėlė. Bet Petras dar ne. Ir čia rodoma, žiūrėkit, įtikėjimas yra procesas. Įtikėjimas yra procesas. Galiausiai, žiūrėkim, Petras įtiki, taigi jis apaštalas, taigi jis rašo laiškus, drąsina bendruomenę, jisai bažnyčios vadovas, lyderis. Bet jis įtikės tik paskui. Jau kai tie du keliavo į Emausą, sutiko Jėzų, grįžta atgal, bėga pas mokinius ir 33 eilutė sako, ten jie rado susirinkusius 11 ir kitus su jais, kurie tvirtino, viešpats tikrai prisikėlė ir pasirodė Simonui. Koks įdomus dalykas, koks netikėtinas dalykas. Petras praeina visą ciklą, praeina visą kelionę. Jisai netik yra skeptikas, sako, čia tušio šnekos, nesąmonė. Jisai suabejoja savo skepticizmu, suabejoja, ar tikrai tai teisingas mano verdiktas. Gal reikia patikrinti faktą. Gal reikia pasitikrinti, ar tikrai taip Dievo žodis kalba, ar tikrai taip įvyko. Ar tiesą sako tie žmonės, kurie kalba emociškai. Taip toliau, reikia pasižiūrėti. Jisai nueina patikrina, jis įstebisi tuo ir galiausiai, kai susitinka su prisikėlusiu Kristumi, įtikė. Įtikė Jėzus prisikėlimą. Taigi, žiūrėkim, mums padrasinimas, brangieji, tiems, kurie rūpinamės, kad Evangelija pasiektų kuo daugiau žmonių ir kad žmonės įtikėtų į Kristų. Atsivertimas, mes negalim žmonių atversti, mes negalim, gal kai kurie iš mūsų tai darom, gal darėm tai ir pamatėm, kad kaip kokia tai bloga strategija, nes tai netinkama, mes negalim žmogus per prievartą atversti. Mes galim tik liūdyti ir pasakoti, bet pats Dievas daro savo darbą žmonių širdyse. Mums reikia būti ištikimiems, mums reikia nepaliauti liūdyti, mums reikia būti drąsiems tai daryti, bet Viešpats turi savo įrodymus. Viešpats nueina savo metu ir parodo, įtikina tuos, ką jis pasišaukęs amžinajam gyvenimui. Jis atgimdo, perkeičia, patraukia žmonės. Ne mes, bet jis, ne mūsų laiku, bet jo laiku, ne mūsų būdu, bet taip, kaip Dievas yra nusprendęs padaryti. Kai kas greitai ir staiga, kaip moterys, sutiko, patyrė, prisiminė Jėzaus žodį, atsivertė, įtikėjo. Kaip Jonas, kuris pamatė ir įtikėjo. O galbūt kažkas kaip Petras, kuris turi savo metu sutikti Kristų, patirti jį pats taip, kad jisai būtų užtikrintas ir sakytų, viskas aš tikiu, tai mano sprendimas. Procesas, netikėjimas, abejonės, stebėjimasis ir galiausiai susitikimas su Kristumi. Kartais tai būna procesas ir mes turim leis laiko. Mes matome, kad tai vyksta labai per trumpą laiką Luko evangelija, bet kartais tai gali užimti metus ar net dešimtmečius kitų žmonių gyvenime, mūsų gyvenime. Bet Dievas daro savo darbą žmonių širdyse. Nu ir galiausiai pabaiga, aš jau baiginėjau visiškai. Aš jau turėjau būti pabaigęs, laikrodis man rodo. Kristus prisikėlė, viskas keičiasi, brangiai. Viskas keičiasi. Jėzaus prisikėlimas viską keičia. Amžinybės debesis prasisklaido. Ir mes pamatome platesnį horizontą. Mes suprantam ir suvokiam, kad su šituo gyvenimu nesibaigė viskas.
kad žmogus pagal Dievo mintį, pagal Dievo sumanymą yra sukurtas būti amžina siela. Ir kai mes patikim, pirmiausia, žiūrėdami Jėzų Kristų, mes matome, kad žmogus tam ir skirtas, kad gyventų amžinai su Dievu. Kapas tušęs. Dievas viską padarė, kad kapo anga būtų atvira, kad mes galėtumėm įsitikinti tuo, kad kapas yra tušęs. Mes matome pirmosius liudininkus, girdime arba skaitome jų liudymą ir pasakojimą. Mes turime Dievo žodį, kuris pasako, atsako į pačius sudėtingiausius, pačius tvirčiausius, kečiausius klausimus, kuriuos mes užduodame apie žmogaus prigimtį, apie šį pasaulį, apie visuomenę, apie mūsų sielos išganimą, ir Dievo žodis turi atsakymus jame. Galiausiai krikščionis, kuriuos sutinkame savo gyvenime, yra įrodymas, kad Jėzus prisikėlęs, kad jis gyvas. Nes žmonių gyvenimai keičiasi. Iš grivėsių, iš patvarių Viešpats pakelia žmonės, niekam nežinomus, nereikšmingus, nesvarbius gyvenimus paima ir atstato savo rankom. Galbūt tai užtrunka laiko, bet jisai atleidžia, duoda viltį, naują gyvenimą. Ir tų žmonių gyvenimai iš esmės keičiasi. Viskas keičiasi, jei Kristus prisikėlė. Bet jeigu mes, tik tai, jeigu mes nueinam kelią iki galo kaip Petras, jeigu mes nenueisim kaip Petras kelio iki galo ir sustosim kažkur vidury, pokyčio nebus. Mes turim nueit kelią iki galo. Jeigu mes sustojam, sako, jokingas dalykas, paviršiniškas dalykas. Čia gal jiems, čia gal tau, čia gal kažkam, bet ne man. Tuomet Velykos ir tėra tik tai suvalgyti kiaušiniai. Tokie išsivaikščiai, išsivažinėję svečiai. Stalas pilnas tokių trupinių ir tokių pustuščių lėkščių su tokiu nuograužom ir maisto likučiais. Mes grįžtame į tą pačią rutiną, tas pats gyvenimas, jokio pokyčio. Jokios ateinančio gyvenimo vizijos ir skraistės nėra. Jokio prisikėlimo iš numirusių vilties, jokios vilties nėra. Viskas lieka taip, kaip buvę. Sako, man bus kita šventė, kažkas panašaus. Tačiau jeigu mes nueiname iki galo, jeigu mes nueiname kelią kaip moteris, kaip Jonas, kaip Petras, mes atrasim didingus dalykus. Per Jėzaus prisikėlimą brangiai mums atleidžiamus mūsų nuodėmes. Kodėl Petras turėjo susitikti su Jėzumi? Kodėl Lukas rašo apie tai, kad Petras sutiko Jėzų? Dėl to, kad Petras buvo nusidėjęs prieš Jėzų ypatingai. Jis jau viešai išsigynė. Ir jie turėjo dviesi susitikti. Ir Petras turėjo Jėzui pasakyti, Jėzus atsiprašyti. Ir gilauti prieš jį. Jis turėjo būti tikintas, kad Jėzus prisikėlė, kad Petro kaltė nesuvaidino svarbiausios rolės ir taip toliau. Jėzus turėjo jam atleisti asmeniškai. Mes asmeniškai sustinkam su Dievu. Mums nukryžiuotas ir iš mirties prisikėlės galėjėtis turi pasakyti, tau atleista. Mes turim tai patirti savo širdim. Niekas mums nepasakys balsu ir žodžiais. Bet mes turim tai patirti, tiesiog turim tai suvokti. Tau atleista. Tau atleista. Tavo nuodėmės atleistos. Tai, kaip tu gyvenai iki tol, yra nubraukiama. Nebežiūrim praeities dėl to, kad Jėzus mirė ant kryžiaus už tavo nuodėmės. Tai neįtikėtina. Tai neįtikėtina. Tai labai daug. Tai viskas. Mirtis nėra pražutis. Štai ką mums dovanoja Kristaus prisikėlimas. Bet išėjimas į Dievo pasaulį. Šiapusinis gyvenimas yra pasirengimas ateinančiam gyvenimui. Ir jis gali būti labiau vykęs, gali būti mažiau vykęs, gali būti jisai, jo saulėlis ir paskutinės dienos labai liūdnos ir graudžios, bet viltis tai, kad yra prisikėlimas, mums suteikia jėgų praeiti visus išmėginimus. Marija Magdalietė, Marija Jokūbo motina, Joana ir kitos moterys, Petras, Jonas ir kiti apaštalai, tai patyrė. Patyrė, kad Evangelija viską keičia.
Daugybė, daugybė krikščionių žmonių tai patyrė. Patirk ir tu. Šaukis Kristaus. Pasakyk jam kažką. Dabar mes gėdosim giesmę ir aš kviečiu giesmės metu savo mintyse, maldoj, pasakyti kažką gražaus Jėzų. Šauktis jo. Į viešpatį Jėzų. Štai tavo evangelija. Netikėtina žinia. Išklausyk manęs. Pakeisk mane. Atnaujink mane. Pripildyk savo meilę. Ir duok man amžiną gyvenimą. Pakilkime maldai. Dangiškasis Tėve, dėkojame tau už malonę, kurią mums duodi. Šloviname tave, garbiname tave, Dieve. Dėkojame tau už tą netikėtiną žinę, kad kapas tušęs. Kad kapas tušęs, jame nieko nėra. Dėkojame už tai, kad šventasis raštas tai liudyje. Dėkojame tau už tai, kad mes skaitome liudininkų žmonės. Mes dėkojame už tai, kad tu nereikalauji, kad mes tuo tikėtumėm iš karto, kad tu mums leidi tai ištyrinėti, apmastyti ir įsitikinti tikrumu šito dalyko. Ir meldžiu Dievę, kad kiekvienas iš mūsų tai padarytumėm, kad kiekvienas, kuris čia esame, kiekvienas, kuris mūsų klauso viešpatį, būtų tokiu būdu paliestas giliai, kad įsitikintų, jog Kristus prisikėlė ir tai keičia viską. Kad ne tik žinotų, bet tai patirtų ir tuo gyventų. Tavo garbė ir šlovė. Amen.